Sveiki, prieš Grand etapą rugpjūčio 11 dieną Kačerginės Nemuno žiede apžvelkime paskutinę reis dalį iš Rygos Bikernieki trasos R3000 plus bombų klasės lenktynių batalijas. Ramūnas Čepkauskas į Auto Plus Fast Lab įputė TCR-inio vėjo, atsiveždamas savo šviežiausią trasos ginklą Cupra TCR, su kuria ir laimėjo kvalifikaciją. Lietuvos reis čempionato lyderis Paulius Reisas irgi su geltonu bolidu, galingiausių rikiuotėje BMW E30 su Audi S2 varikliu, vystančiu net 680 arklio galių. Iš viso R3000 plus klasėje į startą stojo 12 vaikinų ir viena mergina, Indrė Senkutė Gedgaudinė su Volkswagen Golf GTI. Lenktynės pradeda Ramūnas Čepkauskas, tačiau neilgam. Prošoną prapučia bene dvigubai galingesnis Pauliaus Reiso BMW. Vytenis Gulbinas su BMW M3 šauna iš šeštos vietos, kol jo neužblokuoja vietinis ekspertas Arturus Bartraks su gerai užpūstu dizeliniu BMW. Panevėžėtis Tautvydas Lašas jau starte gauna žolės ir smėlio lietaus, nuo taip pat panevėžėčio Dainiaus Kablio su Lexus ESF. O dar vienas panevėžėtis Edvinas Einikis su Audi S4 vaikinų beribų grūstį stebėjo tokiau, pačioje trasos išorėje. Taurui Tunylai geltonas Volkswagen Scirocco startas susiklosto sekančiai, krenta iš ketvirtos į aštuntą vietą. Lenktynių dama Indrė Senkutė Gedgaudinė į vaikinų starto batalijas nesivelė ir lėčiausia posūkį lekia su atsarga devintoje vietoje. Pirmas posūkis, Paulius Reisas pirmas, o Arturus Bartraks rodo savo šeiminiškumą. Išorė lenkia Ramūno Čepkausko Cupra TCR. Dar po rato Tautvydas Lašas tame pačiame posūkyje rodo savo drifto sugebėjimus. Tačiau slydimas šonu nėra greičiausias būdas įveikti posūkį. Ir to naudojasi bendramestietis Edvinas Einikis bei kyla į šeštą poziciją. Vaikinų šokis prieš Indrė Senkutės Gedgaudinės langus dėl šeštos vietos. Tauras Tunylas stabdyme atakuoja Tautvydą Lašą, bando laikytis išorę, tačiau BMW M3 uždaro jam patogų išvažiavimą. Kitas posūkis ir Tautvydas gina vidų, o Tauras bando paimti jį išorę, tačiau toliau sekantis viražai palankesni panevėžiečiui ir Tauras nerizikuoja važiuoti šalia greitoje bei dažnai avarijomis pasibaigiančioje vietoje. Tautvydas Lašas nerimsta ir gviešiasi gražintis šeštą poziciją iš Edvino, tačiau akceleruoja per anksti, slysta sudrumšia Tauro Tunylos trajektoriją bei duoda priartėti Indrei. Žiedinio drifto vaizdai Taurui prieš akis. Greitieji bikernieki viražai ir Tautvydas Lašas drąsiai neria vidun. Edvinas Einikis matyt nusprendžia saugoti savo kailį. Džentelmeniškai praleidžia Tautvydą ir iš karto Taurą Tunylą. Tiesioji ir Tauras Tunylą tiesiog prilipęs prie Tautvydo Lašo. Po lėčiausio posūkio Tauro Volkswagen Scirocco priekis jau šalia Tautvydo Lašo BMW M3 galinio rato. Tačiau aukšta ūgis panevėžėtis nelinkęs nusileisti ir vabank pilnu gazu lekia link posūkio Apexo. Trečio bėgio posūkis ir Tautvydas palikęs neapgintą vidinę posūkio dalį atsisveikina su savo šešta vieta. Apsiraminęs Edvinas Einikis savo aštuntą poziciją mandagiai užleidžia Indrei Senkutei Gedgaudinį. Paulius Reisas, galima sakyti, be konkurencijos finišo kerta pirmas. Antras, Ramūnas Čepkauskas su Cupra TCR. Tiesa, latvis Arturus Batraks lietuviams padarė dovanėlę. Likus ratai, jis iš antros pozicijos pasitraukė į pit lane, nes sugedo jo dizelinis BMW. Bet veiksmas dar nesibaigė. Paskutinis viražas ir Vytenis Gulbinas lik nujausdamas jį parlėkė netradicinę trajektoriją. Konkurentas Dainius Kablys paskutiniame posūkyje išslysta per daug į tiesiąją ir išvažiuoja kritusiu tempu. Tiesioji, lenkiamas Lexus ir begalinis Vytenio Gulbino džiaugsmas iškovota trečia vieta. Indrė Senkutė Gedgaudinė finišuoja septinta, prieš ją Tautvydas Lašas, o Tauras Tunyla dar toliau priekyje, penktas. Antrasis reis važiavimas ir po top 10 apvertimo aukštinkojom didžiausia atsakomybė tenka priekiniai linijai. Alvydas Malakauskas su BMW M3 lenktynės pradeda antras. Puikiai startuoja Kasparas Vaškelis su baltu BMW M3 iš pirmos. Tačiau neilgam, pro šoną šauna Edvinas Einikis iš trečios pozicijos. Galėjau matyti trijulę – Indrė, Tautvydas ir Tauras. Vytenis Gulbinas dar tiesioja iš aštuntos kyla į penktą. Tuo tarpu Paulius Reisas su Ramūnu Čepkausku sumaišti priekyje stebi iš tolo. Pirmame posūkyje Indrė elegantiškai išvinguriuoja į antrą poziciją.
Kol santykius aiškinasi pirmo reisą atkakliausiai Tautvydas Lašas ir Tauras Tunyla, prieš juos lyg iš niekur išnyra Paulius Reisas. Pažiūrėkime, kaip Pauliaus Reisas 680 arklio galių BMW kanibalizuoja konkurentus. Tenka dviejais ratais užkrimsti ir žolės. Vytenis Gulbinas nesunkiai atima trečią vietą iš Kasparo Vaškelio. Lyderio pozicija Edvinas Einikis džiaugiasi neilgai. Šaltos padangos, karšta galva ir jis jau žvyrė. Klampų žvyras pagauna ir nepaleidžia net žymios Audi Quattro sistemos. Tautvydas Lašas iš Alvydo Malakausko gviešiasi šeštąją vietą. Čia pat dabar jau septintą vietą iš Alvydo atima posūkių guru Ramūnas Čepkauskas. Alvydas Malakauskas krenta toliau, kai jį lenkia dizelio bėdą susitvarkęs latvis Arturs Batraks. Iš paskutinės vietos startavęs Arturs per pirmą ratą pakyla į septintą. Kasparo Vaškelio ir Dainiaus Kablio incidentas. Dainius per vėlai stabdo, kliudo Kasparo galą ir šis apsisuka. Kasparas ilgai negali užvesti apsisukusio automobilio viduryje trasos, todėl teisėjai trasą išsiunčia Nissan Qashqai saugos automobilį. Tuo pačiu gelbėtojų komanda su Nissan Navara darbuojasi ties Edvino Einikio Audi evakuacija. Restartas ir keturis ratus lideriavusi Indrė Senkutė Getgaudinė turi atsisveikinti su pirma ir antra vietomis. Brutali BMW jėga nepalieka šansų tiesiojoje Indrės Volkswagenui. Ramūno Čepkausko kelionė į priekį nėra tokia lengva, posūkiuose jis greitas, tačiau tiesiosiuose jo 350 arklio galio nieko išskirtinio. Mėlynas dūmas iš Pauliaus Reiso BMW, jo tempas krenta. Pagaliau Paulius iš vis traukėsi į šoną, vėliau paaiškėjo, kad visiškai suniokatas penktas variklio cilindras, motor šaden, kaip sakoma. Ramūnas Čepkauskas lenkė TCR wannabe Tauro Tunylos Volkswagen Scirocco ir kyla į ketvirtą vietą. Dėl lyderio pozicijos susirėmė Vilnietis su Rygiečiu, labai agresyvus Arturus stabdyme, bet šį kartą per daug ir Vytenis Gulbinas išnerė vis dar pirmas. Dar ratas ir Vytenis atakuojamas per vidų, Vilnietis bando kryžiuoti trajektoriją, tačiau šį kartą Arturs turi gerą sukibimą ir akceleruojasi pavyzdingai. Ir vėl ta pati vieta ir vėl prarasta Vytenio Gulbino pozicija. Šį kartą tai daro žiedo vilkas Ramūnas Čepkauskas, nepalikdamas jokios kryžiavimo galimybės. Paskutiniai ratai Ramūnas Čepkauskas rodo geriausius laikus, prisivėja greitai į Latviją, tačiau aplenkti Arturs Batraks daugkartiniam Lietuvos čempionui šį kartą nevalia. Jie atitinkamai finišuoja pirmas ir antras. Dar vienas nuostabus vilniečio Vytenio Gulbino pasirodymas. Vėl trečioji vieta Vytenio kišenėje. Indrė Senkutė Getgaudinė dviejomis dešimtosiomis sekundės dalių už savęs išlaikė Taurą Tunylą ir finišavo ketvirta. Už jų šeštoji vieta panevėžiečiui Tautvydui Lašui su BMW M3. Kaunietis Alvydas Malakauskas pasinaudojęs kolegų problemomis finišuoja septintas. Nors ir nelaimės nei vieno reiso, bet stabilumo dėka Rygoje ant pirmo nugalėtojų laiptelio lipa Ramūnas Čepkauskas. Nuostabus Vytenio Gulbino performansas ir antroji vieta. Tauras Tunyla su kol kas tobulinimu Volkswagen Scirocco irgi ant podiumo. Jis trečias. Po lygiai taškų surinko Indrė Senkutė Getgaudinė ir Paulius Reisas, kuriems iki Tauro tetrūko tik taško ir geresnio antro reiso rezultato. Metinėje įskaitoje techninės problemos Paulių Reisą bloškė į antrąją vietą. Pirmoje įsitaisė pernai metų reis tos pačios klasės čempionas Ramūnas Čepkauskas. Vytenis Gulbinas kuo toliau tuo patogiau jaučiasi reis batalijose. Jis stabiliai trečias. Savo pozicijas išlaikė Indrė Senkutė Getgaudinė. Ji bombų klasėje ketvirta. Ir Tautvydas Lašas, jis penktas. Artimiausias masinis renginys ir azartiškiausias reisas jau Lietuvos žemėje. Kačerginės Nemuno žiede, Rugpjūčio 11 dieną. Aš ten būsiu, būk ir tu. Čia buvo Karolis Birgilas, su dievu.